Ačiū tau labai. Ačiū už saldų pagrindą. Kaip galima šokoladai ir svogūnai. Norėsiu pragauti nuo atsitikti. Norėsiu labai. Aha. Na, kiekvieną video jie mane sekioja. Labas, šiandien pas mus nerealus pizza challenge'as, nerealus iššūkis, Rokai. Pas mus ant stalo stovi viskas, kas tik įmanoma. Mes turim pizzos padą, turim mėsytės, čipsų, saldumynų, salieras. Mes turime padažų, mes turime svogūnus, raugintų svogūnų. Riešutus, čia sėklas, žodžiu, pomidorų saulė džiavintų. Mes turim Milkos saldumyną. Ir dabar bus challenge'as, kas kiekvienam iš mūsų paklius... Ką? Kas kiekvienam iš mūsų paklius ant pizzos. O kaip tai atrodys, kaip mes dabar rinksim, jūs pamatysite. Žmogus, aš sėdėsiu čia. Rokas man stovi už nugaros arba šalia ir rodo du daiktus. Ir aš renkuosi šitą arba šitą, šitą arba šitą. Ir tada ant pizzos. Taip, kad kaip jums atrodo, pas ką gausi skani pizza, pas ką trakis? Imbieras. Jo, imbieras. Ir mes turėsime tas pizzas ragauti. Pizzų padai paruošti. Dabar kas pirmas eina rinkti produktus? Pirmiausia, tu renki produktus. Žiūrėk, pirmiausia, mes renkam padažus. Du skirtingus padažus, du kartus. Ir naudosim padažus. Taip, kad Rokas eina man už nugaros ir renka padažus. Gerai, aš pasiruošysiu. Taip, dabar ar šitas, ar šitas? Patarkit man, kuris padažas būtų neblogai kečupą. O mes turim kečupą. Taip, endem du. Viens, tu, gerai. Šitas. O, šakės, dabar meldžiuosi, kad mano pizza būtų saldi. Taip, man reikia, kad kažkas tiktų su kažkuo tai saldžiu. Gerai, šį kartą aš renkuosi iš šitos rankos. Kokią nors saldžią pizzą. Gerai. Ne, tu negausi. Gerai, tai dabar aš tepu savo pizzos pagrindą. Ok. Ir trupučiuką šokoladuko. Kokia rada. Rada mano pizza. Rokai pasiruošti. Ačiū tau labai. Ačiū už saldų pagrindą. Dabar ruošim Rokui. Pasiruošęs? Šitas. Vienas. Ok. Na, jau geriau nesuvis. Gerai. Ir dabar... Sekantis. Parodik tenai, aš galiu pažiūrėti per ką. 2 hours later. Šitas? Taip. O, pasisekė. Gerai, tarpsisekė. Nu kągi, pas mane... O tai kas kitas botumės? O kitas buvo garstyčios. Tai čia tas pats, bet tik su... Bet aš galėjau, kaip aš nepagalvojau, aš galėjau antrą kartą paimti viską saldžiai. Pirmą... A, taip galima! Ne, dabar to kiušų taip patinti. Bet jau viskas. Viską. Tu tai čia nedėk, palauk.
Ir kladu jau tik permušti skonėjimus šokoladus. Bet abiejo ar tai. Ne, žiūrėk. Su padažais mes baigėm. Padažai pas mus pasibaigė, dabar bus tik tai ingredientai. Tai taip, jei būtų koks šokoladas, gal jūs permuštų skonintas. Gerai. Tai padažus mes galime kavoti. Man vienas dalykas, aš taip nenoriu mėsos. Tai tada mes Rokui parinksime mėsą. Nes tenais mėsą... Mėsą ir saldumynus. Na kągi, dabar ant šitos saldžios picos pas mus bus ingredientai. Pradedam. Parinkęs. Tada, ką tu ten atidarei? Kapersus! Kapersus! Aš tau irgi kapersus. Va šitą noriu. Tai čia aš tą ir dariu. Aš! Čipus tai buvo. Ok. O tai kitas buvo svagumė. Ok, tai gerai. Biški pabarstau čipsų. Šiaip nežiūrėjau, man svagumė. Čipsų. Nu, manau, kad tai bus nereali pizza. Nu, dabar kažkokį nesąmonę parinsiu. Gerai. Nu, ne, o kas tada gerai? Ar čia jau šitas... Ne! Šitas dar baisiau buvo. Prašau. Kaip jums atrodo, po vieną raundą ar po du įmam iškerta gal? Po du, po du. Po du. Gerai, po du. Niekam sakė, galima tik va šitai tam. Ne, va taip, va. Ne, palauk, aš pats išdėliosiu. Pica turi būti graži. Žinu, pica graži būti nuostabi. Na, čia graži mai būti. Mes darom ne tik tai skaniai, skaniai kabutėse, bet ir gražiai. Tai čia jau ir neskaniai. Tai darom po vieną raundą ar po du? Po vieną. Tai po vieną maistą įmam ar po du? Po vieną. Ok, po vieną. Buvo šitą. Daugia. Ne, du paėmam. Du ir vėl du. Turiu užkartą. Du. Tai pasitarėm ir nusprendėm, kad po du. Gerai. Šokoladas. Ačiū. Rodai tai. Aš čia žaidžiau. Gerai, sekantis darbas yra. Pakol kas mano pizza visai neblogai atrodo. Visai neblogai. Šokoladinė pizza. Su čipsais. Ok. Vien. Šitą ką? Šitą. Ačiū. Ačiū už šokoladinę pizza. Jūs žiūrėkit, kas darote. Čia, aš taip suprantu, pas mane bus saldainių kubiškelį trupučiuką ir čioklit. Norėsi pragauti mano pizzą? Norėsi labai? Aha. Tai esi tikra. Nu. Oi. Rašykit, kas norėtumėt šitą pizzą paragauti? Pasiruošk. Guai, tu geras ingredientas dėl. Dar pomidoro man. Ne, kalb. Ką įdomu. Kaip tu žinojai? Ku? Vienas. Gerai. Norės šitam pomidorui. Yra gerai. Kodėl jis toks minkštas šitas pomidoras? Nežinau. Aš tau laikiau dešrytę ir pirmą ir antrą kartą. Dešrytę, kodėl skani? Tai pas tai veganiška, nusimato veganiška pizza ir dar pomidoro pasipjausti. Prašau, papjaušiau. Nu ką, tu nemogai pjaušyti, nu ką? Nu mes darom ir gražiai. Vau.
Kas čia pas tai pica bus? Pasakot. Storio pomidor. Nu baig! Ką aš noriu pasakyti? Pagal skonį, palauk, Rokai. Pagal skonį nenumanau, kad čia bus labai labai skanu, bet pagal grožį atrodo pakol kas labai instagramiškai. Gerai. Na, viską. Aš renkuosi šitą. Mano visa pica sugedo. Kaip ir tu mano. Gerai, ir antrą ingredientą. Grožis, žodžiu, baigėsi. Dabar renkuosi šitą. Kaip galima šokoladai ir svogūnai. Aš suprantu, kad mūsų pica nebus pati gražiausia, oi, skaniausia, bet davai padarom gražias picas. Rokas, kadangi labai moka gražiai įforminti viską. Nu, kai tu pomidorą papjauti storais labai gabaliukus, tai jau nieko nepavyks su mano pica. Pažiūrė, labai gražiai atrodo. Ir dabar aš dedu, aš dedu pagal grožį svogūniukus. Jis skanus. Tai aišku, kad skanus, bet ne su šokoladu. O, dieve, kaip gaila. Na, mėnu, kiekvieną video jie mane sekioja. Aš tau siūliau pasirinkti šitus. Bet tu pasirinkai keturis. Ką tu po antrų kartą dėti? Tai tu jų nepasirinkai, galai stukis. Aš buvau jų pasirinkęs. Oi, čia. Na, gerai. Grybai, nu tau pasisekė, palyginus su riešutai. Labai gražiai. Nu, man bent jau kapersai nepaklius. Tu kapersus skystis išbėgo, padėkit man. Mes turime dar po du raundus ir mūsų pica bus praktiškai paruošta valgyti. Padėkit man, padėkit, parašykit pirmą ar antrą, gerai, pirmą. Ok. Čia netai blogai. Gerai, netai blogai. O kas ten buvo? Mesytė. Nu gerai. Mesytė su šokoladu svogūnais. Trys, šitą. Ir mėsytė, jisai man du kartus pasiūlė mėsytę, bet aš jos kažkaip niekaip nepataikiau. Gerai, padėk mėsą į vietą. Ir dedam mes saulės pomidorą per vidurį. Čia jau savo pica neišgelbės. Jau mano picai, bet svarbiausia, kad reikės visą. Svarbiausia, visą? Ne, paragauti. Nu tai tu šitą pusę apsipės. Nu žodžiu, paragauti man daros. Man ir... Man darosi šlikštų. O galiau kažkam pakliuvo mesytę. Kokia, kas sakau? Aš maišą gerai, ten riešutai šimtą pradėt, tai šitą. Aš sakau, ten riešutai šimtą pradėt, tai jau šitą, ne riešutas. Tadam. Gerai, gerai. Mes einam į pabaigą. Na gerai, labai. Aš likau ir rok. Šitas. Agurkėliai. Ir dar vieną. Čia girdžiu maišą, tai riešutai, o čia nieko negirdžiu. Tada įmu šitą. Visai nesąmonė. Geriau ne, o kas ten buvo? Jo obolys. Žiūrėkit. Nieks nesakė, kad galima padaryti. Nu bent jau mano pica laimi pagal grožį. Parašykite, kieno... Vau, mano labai gražiai. Kieno pica jums atrodo
skanesnė, kurią pizzą įmanoma suvalgyti, o kurios neįmanoma suvalgyti. Nu, čia pavadinsim mano, pirmo, čia antrą. Mano gal ir įmanoma, bet tik va šitai tokie, bet ne kur kaperžai, ne tu, bet čia va va šitai. Bet pas tai nėra saldumynų. Žiūrėk, pas tai, nu tai tik šitas saldumynas, o visa kita pas tai praktiškai normaliai, o pas mane šokoladas, svogūnas. Mano pizza šakės. Na kągi, dabar mums belieka tik tai uždėti ant viršaus, kaip svedinu, sūrio ir į orkaitę. Nu jo. Vau. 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 Abejoju. Vau. Abejonės dar visą. Čia mano. O čia man. Čia mano. Pasiruošę į orkaitę. 20 minutes later. Taip. Kvepia labai raugintais agurkais. Mano raugintais agurkais kvepia tavo... Kažko. Žinai ko? Garstyčių. Garstyčios. Aš galvoju, kaip jinai, kokie jinai graži, pažiūrėkit, kokio grožio pizza, bet man kažkodėl tai yra taip bloga. O, ir kažkaip dar blogis. Aš nežinau, ką daryti. Aš nežinau, ką daryti. Jeigu nėra peržiūrų, mes taip darom, stengiamės, jei nėra peržiūrų, mes nebeda valgom. Ne, ne. Wow. Gerai, aš palauksiu roko. Gal ir gelbės, ne, jis jau neišgelbės. Wow. Kaip... No. Nu, dešra tai normaliai. Ta, kad tu valgai, tai yra batonas, dešra ir šita, garstyčios. Aš No. Kažkaip tai norisi verkti. Nu kai. Normaliai? Padažas žiūri gerbė. Tu mano pizza paragausi? Ja, ok. Dabar. Normaliai. Tokio agurko daisiu. Ką? Normali. Normali pizza? Mhm. Rimtai? Štai jums naujas picos receptas. Šokoladas, agurkai, čipsai. Pirma, aš manau, kad reiks balto draugo, kuris tenai sėdė. Aha. Ant kurio turėsiu sėdė. Čia tau ar man? Ką aš žinau? Nu visai normaliai. Ne. Ne, aš nebenoriu daryti tokių challenge'ų. Rokai, iš kur pas... Aš valgyt noriu. Duok paragauti, gal tavo ta pizza visai normaliai atrodo. Tai kad visai normaliai. Tik nusimtas. Šitą jo. Nusimtas žalį dalyką. Tai aišku. Dažtai paragavau, ne irgi normaliai. Jo pizza kaip pizza. Ją galima valgyti, o mano pizza tik tai verkti skirta. Žinoma pasisekė, neatsakyčiau, kaip Havajų pizza. O, aš nekinčiu Havajų pizza. Va, visai normaliai. Va, šičia negalim. Taip kad, labai prašau, paspauskit like, subscribe, pakomentuokit. Surinkime 20 tūkstančių peržiūrų. Ir nufilmuosim sekantį video, kur mama verkia ir valgo tą, ką jūs rašote, ką reikia valgyti. Davai. Tu kaip šokai tik suvokai. Ką davai? Davai, davai. Jūs rašysite, iš ko pagaminti pizzą ir mes pagaminsime ir ją ragausime, gerai? Bet tik, jei bus 20 tūkstančių peršių. Gerai. Kągi, ačiū, kad... ačiū, kad buvote kartu. Spauskit like.
subscribe. Ir žiūrėkite mūsų ilguosius video, ne tik tai shorts. Pažiūrėkite, prašom, mūsų ilguosius video, ne tik tai shorts. Ate?